Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Sveiki, mėly Tauro Rago laidos žiūrovai. Rugsėjo 14 dieną dalyvavome Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos organizuotame darbo grupės dėl afrikinio kiaulių maro ligos likvidavimo susitikime. Susitikime buvo aptarti medžiotojams rūpimi klausimai, o kokie, prašome pasižiūrėti reportaže. Šiais metais, keičiant afrikinio kiaulių maro reglamentą, Europos komisija įtraukė ir atsirado toks punktas, kad kiekviena šalis narė turėtų pasiruošti nacionalinį afrikinio kiaulių maro valdymo planą. Tikslas yra sugalvoti strategiją, kaip prilaikyti stabilią, bet nedidėjančią šernų populiaciją, kažkiek tai pamažinta. Pirmiausia, apskaita įvyktų, kiek, reiškia, pavasarį susiskaičiuotų, kiek yra šernų, pastoviai išlaikyta stabilią populiaciją. Na, tai va toks yra tikslas. Ir šitą planą tvirtins dvi ministerijos, tai Žemės ūkio ir aplinkos ministerija pagal pavaldumą. Na, ir buvo siūlytos priemonės ar punktai, kas liečia medžioklę, galbūt reikėtų ir medžioklės taisyklių ir tvarkų pakeitimo. Tai būtent šiuo tikslu Valstybinė maisto veterinarijos tarnyba inicijavo darbo grupę. Ir šiandien rugsėjo mėnesį turėjome antrą darbo grupės susitikimą. Pirmasis įvyko birželio mėnesį ir tame plane yra numatyta keleto skirtingų institucijų, netgi keliasdešimt atsakingų institucijų, tai tos pačios aplinkos ministerijos, žemės ūkio ministerijos, medžiotojus vienijančių asociacijų bendras darbas. Afrikinis kiaulių maras, kaip žinom, šiai dienai sukelia didelius ekonominius nuostolius Lietuvos mėsos perdirbėjų gamintojams, taip pat kiaulių augintojams. Ir tai yra tiesioginiai ir netiesioginiai nuostoliai. Jeigu liga nustatoma ūkyje, tai aišku yra žirnio likvidavimo darbai. Nepamirškime, kad vykdome stebėsiną afrikinio kiaulių maro laukinėje faunoje. Savaime suprantama, kad afrikinis kiaulių maras plinta būtent, na, daugiausiai arba laikosi šernų tarpe, šernų populiacijoje. Tai tokia strategija turi tam tikrą prasmę. Aišku, tai yra sudėtingas procesas valdyti laukinių gyvūnų populiaciją ir viruso valdymas yra veterinarijos tarnybos tema. Pasiekmes yra kiaulių augintojų tema. O populiacijos valdymas yra labiau medžiotojų klausimas, nes jie yra pirmieji, kurie, na, tos šernus ir medžioja. Tai kiekvienas sumedžiotas šernas yra tiriamas, jisai turi būti atrinktas mėginys iš jo, pristatomas į laboratoriją. Tai tie kaštai iš tikrųjų yra dideli, tiek pačiai šaliai, tiek ir patiems medžiotojams. Tai yra bendras mūsų šalies klausimas, nes jisai sukelia ekonominės pasiekmes ir mėsos perdirbėjams, ir kiaulių augintojams. Na ir ekonominės pasiekmes be abejo ir tiem patiem medžiotojam yra, nes jie irgi nemažai investuoja į medžioklės įrangą, šėrimą, tų šernų priežiūrą ir taip toliau. Kokia yra problema, tai kad šernai užkrečia kiaules. Ir tai yra toksai kaip ir užburtas ratas. Tai tas ir tikslas yra, kad numatyti ir rasti tą tinkamą sprendimą, kaip ta šernų populiacija būtų mažinama, jokių būdų nedidinama, bet tas kiekis turėtų išlikti toksai, kad liga susistabdytų ir nebūtų jos plitimas laukinėje faunoje. Aišku, jeigu ligos neturėsime laukinėje faunoje, tai apsaugosime ir kiaulininkystės ūkį ir visą sektorių. Reikia suprasti, kad keletos institucijų bendras darbas, kadangi kiekviena įstaiga turi kompetencijas skirtingas, tai būtent dėl to ir kvietėme įvairius atstovus. Tai iš tikrųjų pagrindiniai klausimai kilo, koksai tas turėtų būti skaičius, kiek tų šernų turėtų likti. Tikrai nešnekama apie visišką šernų bandų nunulinimą, nes visi suprantame, kad tai yra padaryti neįmanoma, bet tą skaičių reikėtų išlaikyti kiek įmanoma žemesnį ir sustabdyti ligos plitimą. Yra tokia mokslininkų, kaip sakyti, teorija, kad mažesnėje šernų populiacijoje, mažesnis tankis, virusas netaip plinta.
Na, arba, sakykime, sustoja. Tai jeigu yra nulis šernų, tai virusas neplinta, jeigu šernas prie šerno, tai virusas, aišku, plis labai smarkiai. Tai yra kažkur tai taškas, kuriame viruso plitimas sustoja. Ir čia buvo ir mokslo atstovai, buvo ir veterinarijos tarnybos atstovai, ir diskutuota buvo ar pusė šerno į kvadratinį kilometrą, ar 3-4 šernai į kvadratinį kilometrą, kas yra daug kartų didesnis, reiškia, tankis. Tam tikrus apmatus tos strategijos šiandien kaip ir sutarėm, buvo visi ir medžiotojų atstovai, ir kiaulių augintojų atstovai. Iš medžiotojų turbūt norėtųsi to geranoriškumo ir supratimo. Užkratas kenkia ne tik augintojam, ne tik pramonėj, bet aišku ir jiem patiem, ir jų pačių interesas yra, kad tų šernų ir būtų, ir kad jie būtų sveiki. Kito būdo, kaip išgaišus kažkokiam miške šernams, pasipildyti tame plote, na nėra, neatsiveši šernų, jie ateis turbūt iš gretimo miško. Tai visų interesas yra saugoti šernus nuo užkratos, prilaikyti tą mažą populiaciją. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Infurei – aukščiausios vaizdo kokybės termovizoriai. Naujausi 12 mikronų sensoriai, 3 metų garantija ir lietuviškas servisas. Plačiausias termovizorių pasirinkimas tik pas oficialų atstovą Infurei Lietuva. Irei.lt. Matyk bet kokiomis sąlygomis. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Tai valstybinė maisto veterinarijos tarnyba yra atsakinga už ligos valdymą, už tam tikrų priemonių taikymo, tačiau mes negalime įtakoti ir nurodyti, reguliuoti populiaciją. Tai vat būtent yra atsakinga aplinkos ministerija, tai iš jų tikrai gavome gerų patarimų ir tas planas turėtų būti parengtas bendradarbiaujant aplinkos ir žemės ūkio ministerijai. Nes reikia suprasti, kad na, gyvename teisinėje valstybėje ir viskas tai turėtų būti reglamentuojama. Aišku, ne ką mažiau yra svarbu supratimas ir įsitraukimas pačių medžiotojų. Tai kas priklauso nuo veterinarijos tarnybos, tai mes teikiame tokius pasiūlymus, kaip supaprastinti ir padaryti paprastesnį gyvenimą medžiotojam, kaip mėginių pristatymas būtų greitesnis, kaip atsakymų gavimas padaryti operatyvesnį, galbūt svarstyti galimybę apie atsisakyti tam tikrų tyrimų, bet tai dar diskusijos klausimas, bet tas turi būti patrauklų medžiotojom ir turėtume dirbti iš vien, kad pasiekti tą bendrą tikslą, sumažinti ekonominius nuostolius šaliai ir sumažinti šernų populiaciją. Kur yra užkratas tose teritorijose, taikyti tą medžiojimą tokį atsargų, nevarant, reiškia, ten šernų, neišvaikant jų, bet, reiškia, taikyti tikslinės priemonės. Tai tarp pasiūlymų darbo grupėje buvo, kad kas liečia būtent medžiotojus, tai atsisakyti šernų viliojimo ir šerimo, atsisakyti medžioklių varant, kada gyvūnai baidomi ir jų judėjimas didesnis, tai taipogi atsisakyti medžioklių su šunimis. Tai šitiem klausimam mes medžiotojų organizacijos tikrai turėjome kompetenciją ir ją išreiškime būtent, kad šitos priemonės, kaip ribojimai vienokie ar kitokie medžiotojų tikrai nepaskatins afrikinio kiaulių maro valdymo, kaip tik apribojus tam tikrus būdus medžiokliai, tas šernų sumedžiojimas tikėtina būtų mažesnis. Nes apribojus varant būdą, sumedžiojimas kris, vėliojant būdą, apskritai bus labai sudėtinga tą šerną koncentruoti ir lokaliai jį sumedžioti. Ir gyvūnai bus priversti migruoti, kaip tik tą užkratą labiau platinant. Tai šitos klausimus tikrai pavyko pagrįsti, komisijos nariai pakankamai geranoriškai priėmė ir šitų ribojimų buvo atsisakyta, kad būtų priimta. Mes visur, kur tik tai galėjom, pritarėm ir tų instrumentų, kurie reikalingi, reiškia, medžioklės metu naudojimui, naktinių matymo taikiklių ir ten slopintuvų garso, ką reikia medžiotojams, nes tai instrumentai, jie daug ką reiškia. Jeigu šernų populiacija
populiacija nebus reguliuojama, tai su šita liga gyvensime ne vienus metus. Ką matome kai kuriuose regionuose, tarkim, paimkim kaip pavyzdį Alytaus rajono savivaldybę, kur liga prasidėjo 2014 metais, tai šiai dienai vėl turim aktyvų virusą, tai gyvename su liga 10 metų, tai matome, kad jau kokia penkta banga šitoje apskrityje yra nustatoma. Tai jeigu nebus imtasi priemonių, tai vėlgi neapsaugosim lygos patekimo į kiaulių ūkius, neturėsime kažkokių laisvos rinkos, kas sukels ekonominius nuostolius, o pagrindinis tikslas, kad būtų galima aktyviai prekiauti ir kad ir medžiotojai turėtų ką medžioti, kad visiems būtų gerai. Taipogi, kas liečia medžiotojus, tai labai svarbu tyrimų greitis, tyrimų kaina ir laikymo terminai, kiek reikia laikyti biosaugos reikalavimų ir kiek resursų medžiotojams kainuoja, tai šaldymas, vėsinimas ir taip toliau. Ieškoma čia geranoriškai būdų, kaip galbūt sumažinti tą riziką ir būtent tose teritorijose, kur yra gyvas cirkuliuojantis maras, kad kuo mažesnį laiką reikėtų tą žvėrieną saugoti, kol ateina atsakymai. Bendradarbiavome, aišku, nemažai ir su medžiotojais, vat ir šiandieną buvo medžiotojus vieninčių asociacijų atstovai, tai vienas iš problematinių klausimų yra medžiotam, kad kai kuriais atvejais yra ilgas sumedžioto šerno saugojimas iki neigiamo atsakymo gavimo, taip pat iškeltas klausimas dėl tam tikrų kompensacijų padidinimo bei sutvarkymo. Afrikinis kiaulių maras plinta dėl šernų gaišenų, kur pagrindinis tikslas yra radus šerno gaišiną ją operatyviai sutvarkyti. Tai ne visuose miškuose yra lengva žemė, nepaprasta sutvarkyti, reikalinga ir technika, kas iškelia kaštus medžiotojams. Tai vėlgi diskutuotina dėl pranešimo apie šernų gaišenų dydžio išmokos padidinimo, taip pat diskutuotina galbūt taikyti tam tikrą priemoką medžiotojui už atrinkto sumedžioto šerno mėginį. Tai tos priemonės va tokios, kurios turėtų paskatinti ir aktyviau dalyvauti medžiotojus pačiam plano įgyvendinime. Be abejonės yra ir pinigai svarbu, tai yra tarp pasiūlymų, kad didinti išmokas už rastą šerno gaisiną, kad atsirastų mokestis už pristatytą tyrimų medžiagą, reiškia, kraują būtent mėginius, tai yra ieškoma būdų galbūt kaip ir kompensuoti medžiotojams patirtas išlaidas tvarkyti būtent tas kritusias gaišinas, nes tai imlus laikui darbas tiek ir finansais, nes jeigu žydinys yra labai koncentruotas, kritimas didelis, tai turi labai daug darbų, reikia ne tik žmogiškų resursų darbo jėgos, bet ir technikos. Medžiotojų didžiausios klaidos turbūt šernų, su medžiotų šernų slėpimas ir neištyrimas, taip pat nepranešimas apie gaišinas, nes gaišina yra pagrindinis viruso šaltinis ir pagrindinis rizikos faktorius, dėl ko užsikrečia kitos bandos, tai tikrai nereikia radų šerno gaišiną ją užkasti ir bandyti nuslėpti, nes turime atveju iš tikrųjų kaip jeigu liga patenka į, tarkim, masyvą arba į kažkokį medžioklės ploto vienetą, tai pusantro mėnesio, trys savaitės jinai išguldo didžią dalį šernų. Tai vienos gaišinos užkasimas tikrai neįspręs problemos, o tik tai nutolins problemos dydį. Tai čia jokios problemos nėra šitoje vietoje, medžioklės nėra stabdomos, jeigu yra nustatoma teigiama šerno gaišina, tiesiog tai identifikacija, kad liga patekusi šitame medžioklės ploto vienetą ir reikia imtis priemonių. Po rimtų kalbų keliamės į Prienų rajono medžiotojų ir žvejų draugijos organizuotą šventę. Ravo balsas mus pakvietė susirinkti į Siponių dvarą švęsti šventę. Prienų rajono ir Birštono krašto medžiotojų šventę. Malonu visus matyti po 4 metų pertraukos, vėl susirinkusius čia Siponių dvare. Na, o šios šventės tikslas yra ne tik sutelkti visą medžiotojų bendruomenę, pabendrauti kartu, pabūti, bet norisi parodyti, kad medžiotojai geba ne tik reguliuoti medžiojamosios fauną, bet ir susiburti kartu. Aišku, parodyti, kad medžiotojai yra geriausi kulinarai. Atidarymo progą norėčiau pakviesti Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos pirmininką Virginijų Pantauską ir šio dvaro šeimininką Andrių Pagalą.
rajone pakelti skyriaus vėliavą. Diena visi medžiotojai, šiandien dviguba šventinis jausmas, kada po daugel metų jūs čia taip gausiai susirinkot. Ta šventė jūsų kaip ir atidaryta ir geros nuotaikos ir vakare, kad ramiai pabūtume, pabendrautume ir savo problemas įsisakytumėm dar trumpažesniuose ratuose. Tad sėkmės jums atiteinančiam sezonė variminiam, gerų taiklių šūvių ir gero laimikio. Dar kartą sveikinu visus. Prašome pakelti vėliavas ant mūsų simbolizuoto kalno. Taip, tai malonu šiandien visus matyti tokį gausų būrį susirinkus Siponių dvarą į Prienų rajoną medžiotojų šventę. Tai šiandien pavyko suburti 13 rajoninių medžiotojų būrelių ir turim 3 svečių komandas iš Alytaus, Kauno ir Trakų. Taip pat šiandien iš šaudymo varžybas yra jau įsiregistravęs rekordinis kiekis, per 110 šaulių yra. Tai yra didelis iššūkis šiandien, tikimės viską spėti laiku. Būreliai rungsis tarpusavį, kas skaniausiai gamina. Taip pat bus vertinami gražiausio stendo. Na ir visas renginys yra skirtas visai visuomeniai. Parodyti, kas tai yra medžiotojas, kad mes kaip medžiotojai užsiimam ne tik žvėrių populiacijos reguliavimu, bet mokame ir skaniai gaminti, esame atviri visuomeniai. Tai va, tai kviečiu visus dar kartą paragauti mūsų patiekalų ir džiaugtis šią šventę visiems kartu. Šias pareigas užimu gan neseniai, tai didelį Leis pasiekimais negaliu, kaip draugijos pirmininkas, pasigirti, nes viską mes darome kartu. Kas kiek gali, tas tiek prisideda. Tai pradžiai metų suorganizavom prieš trofėjinių žvėrių medžioklės sezoną paskaitą apie elninių žvėris. Tai po šios paskaitos vykdome Prienų rajono Lietuvos medžiotojų žvėrių draugijos Prienų skyriaus trofėjų apžiūrą. Tai buvo sunešti gan didelis kiekis trofėjų. Taip pat vyko vertinimas ragų pagal CIS sistemą. Paskutinį kartą šiam dvare buvom susirinkę 19 metais, tai dabar po 4 metų pertraukos. Matosi medžiotojai visi pasiilgę šios šventės, visi noriai prisideda ir aktyviai dalyvauja. Tai džiugu iš medžiotojų pusės, kad tas yra aktyvumas, nes, kaip pasakyti, jeigu nebūtų norinčių žmonių, tai nebūtų ir šios šventės. Taip, tai noriu palinkėti šauliams lengvų taikinių, visiems šventės dalyviams aktyviai susipažinti su medžiotojiška veikla, apžiūrėti mūsų remėjų stendus, paragauti gaminių ir visiems puikios nuotaikos ir medžiokliai valio.
Kokia turi būti? 78 turėtų būti. Bus aplinkui viską apdėta blynais irgi tokių bulvių, negu su įdaru paskui užsiūrėti. Čia jau būna pilna keptuvė, žinai, dabar tai čia tik tai pat bulvių. Bandom, kaip atrodo. Kaip konį nutaisim, išbandysim. Bus padažas, jo, padažas. Tos pomidoriukai vadinasi uoginiai. Nėra vietoje dabar. Arba leis, tolus nuspręsiu. Tada jį parduoja, reikia jį būtų. Nu va, liuk. Prašom. Fantastik. Mėly medžiotojai, Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija kartu su valstybinė miškų urėdija jūs spalio pirmąją savaitę kviečia į medžiotojų iškeltą iniciatyvą, socialinę akciją Medžiotojas ir medelis. Tai šita akcija yra skirta prevencijai padėti miškininkam apsaugoti medelius nuo žvėrių daromos žalos, nes mes kaip medžiotojai prisimame rolę kontroliuoti ir palaikyti optimalią medžiamų žvėrių populiaciją. Tam tikrų turime iššūkių, tos populiacijos yra gausios, medžioklės terminas nėra toks ilgas elninių žvėrių, tai skatydami santykius su miškininkais, bendradarbiavimo, mes iškėlėme šitą iniciatyvą ir galbūt ji taps kasmetinė ir tradicinė. Čia yra tokia bendra akcija, kurią vykdys Lietuvos medžiotojai, o registracijai į šitą akciją galite kreiptis į kiekvieną rajoninę medžiotojų žvejų draugiją, kuri nurodys akcijos vietas, laiką ir kitas detales. Todėl kviečiam jūs įsitraukti į akciją ir būti stipriems kartu. Na, o šiandien tiek. Atsisveikiname iki kito sekmadienio. Neplauko jums netauko. Iki. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infirei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas.